pirmą kartą lietuvių kalba po vienu viršeliu pasirodė daugiau nei 100 Sergejaus Kozlovo istorijų apie meškiuką ir ežiuką. Knygą Ežiukas rūke iliustravusi dailininkė Sigutė Ach papasakojo, jog ši knygelė labai sena jos meilė. Savo laiku visus vaikystės rėmus perkopusi pasaka. O ką dabar daryti? Sušnibždėjo kiškis. Š, nutildė į meškiukas. Ar šitaip mes prietėmiaujame? Sukuždėjo kiškis. Meškiukas linktelėjo. Iki tamsos tylėt? Visai sutemo ir viršum eglių viršūnių pasirodė auksinė mėnulio puselė. Tada ežiukui su meškiuku akimirką tapo šilčiau. Jie pažvelgė vienas į kitą ir tamsoje abudu pajuto, kad vienas kitam šypsosi. Knygoje aprašomame miške sutiksime ir arklį, ir paršelį, ir vietoje nenustykstantį spontaniškai į kiškį, tačiau visi jie tik paryškina pagrindinių išminčių ežiuko ir meškiuko gyvenimą. Bet ežiukas jau toks labai nušvitęs. Jau, man atrodo, jisai tai tikrai viską mato, yra ramus ir stebi. Nors kartais netrūksta kažkokio tokio, tarsi jame egzistencinio liūdesio. Žiukas, tai jisai jūros pasiilgsta. Tai jisai pajunta, kad žemė yra apvali ir jisai turi panešti meškiuką, kad jis pajaustų, kokia jinai graži. Ir jis paneša meškiuką. Meškis, šitas meškinas, jisai iš tikrųjų yra labai ekspresyvus. Jis irgi moka prietėmiauti, labai supranta visas ežiuko vertybės ir pats yra jomis persiėmęs. Bet jame yra kažkas tokio nepaprastai spontaniško. Jisai ekspresyvus toks yra. Jisai gali, pavyzdžiui, prie ežiuko prieiti, kaip ir tame filmukėje, ir sakyti, ežiuk, tai kurgi tu prapuoliai? Nors ežiukas ten išgyvena visą kosmoso tokį begalybę, ir arklį, ir upę. Vienu geriausiu visų laikų filmuku pripažintas Norštino šedevras Ežiukas rūke padėjo Sigutei Ach atsisakyti piešinio spalvų, o visus knygelės gerbėjus užbūrė linijos grožiu. Tas filmukas yra... Na, tai yra ikona, negalima lygintis ikonomis ir gal tikrai labai su palengvėjimu padariau sprendimą nedaryti spalvotų iliustracijų. Tegu jau lieka tos spalvos tame filmukyje ir tos nuotaikos. Aš pasistengiau išlaisvinti savo liniją ir perteikti herojų nuotaikas liniją. Man irgi, sakykim, nors daug paišau liniją, bet dažnai naudoju ir spalvą, o čia jau bandžiau visą tą nuotaikų spalvotumą išreikšti liniją, nes iš tiesų reikia šiek tiek tokio humoro, šaržo, nes jie visi tarsi juokauja, bet tai yra labai gilus humoras. Knygynų tinklas Vaga. Didžiausias knygynų tinklas Lietuvoje.